Toks gyvenimas ir geras jis tuo, jog ateina kalėdos. O kalėdos yra vienas didžiausių gyvenimo stebuklų, kuriuo mes galime dalintis. Na, aišku, gyvenime būna visko, ir gero, ir blogo. O be blogo mes ko gero neturėtumėme tiek daug drąsos keisti ir viską dovanoti, kas yra gera. Ir pakeisti be abejo į gerąją pusę. To jums ir linkime. Laida Toks gyvenimas. Deja, Mariau, aš irgi tavo dovanėlę turiu. Ir aš tu turiu. O, aš tu netgi atvirutę parašiau. O, prašau, čia. Ačiū. Tai, prašau, kaip turi norėjai. Sporpačiai. Sveikinu. O čia kas? O čia tai būdė staigmena. Gerai, pažiūrėsiu. Šventų kalėdų, smagių naujųjų metų, būkit pasveikinti, toks gyvenimas Lietuja. Nuo 14 valandos kiekvieną darbo dieną ir po atostogų. Taip.